Šiandien laidoje svečiuojasi smagi gyvūnų ir jų šeimininkų kompanija. Vieni iš tų gyvūnų labai skuba, mat kartą vos netapo šeimininkų gurmaniškais pietumis. Žinomų žmonės šį kartą kalbiname ne apie politiką, visuomenės problemas ir netgi ne apie gurmaniškasias pagundas. Šį kartą jie pasakoja apie savo numylėtinius. Kalbiname žinomų žmonės gan netikėtam amplua. Ar labai jaudinatės? Labai stipriai, labiausiai tai šuo jaudinasi. Sraigės visiškai nesijaudina. Turite namuose žvėrinčių? Galima pasakyti, kad žvėrinčius, nes dar vieno gyvūno nėra čia. Atsivežėme šinčilą. Šinčilos nėra. O šiaip tai yra dvi sraigės, šuo, šinčila, kas dar? Šiuo momentu viskas. Buvo vištos, bet jas papjovė. O kas toks niekadėjas? Šeškas arba kiaunė. Irgi namuose buvo? Ne visai namuose. Ne visai, bet... Šilkinės. Šilkinės buvo juodos ir baltos. Papjovė. Neturim ką parodyti. Kuris svarbiausias namuose jūsų nuomonė? Visi svarbus, bet aš manau, kad vis tiek Nika yra svarbiausia, o pasirinkimas kodėl toks? Šuo, man atrodo, kiekvienam žmogui yra suprantamas šeimos draugas. Kalba akimis svarbiausia. Taip. Vieną kartą gaminom tortą ir mes paragavom turbūt gal po mažytį gabalėlį. Juostelė Erikas paragavo ir išvažiavome į svečius kažkur, tai grįžtame. Nutilėjau, galvoju, nu vis tiek, nu pusę torto ant karto, nu negražu iš tikrųjų, sakau, Erikai, nu kam tu pusę torto suvalgi, tik toks kiekis. Jisai žiūri man, o tai ne tu čia valgiai? Tai sužinojom, kad jinai suvalgė. Kiek pasiekė, tai buvo lygiai pusė atriektas. Čia yra afrikinė sraigė. Jos yra dvi, antroji čia namelėje gyvena. Pakasi pilviuką galima. Kakla labai čia neprieštarauja, kai čia kasai, tai tada netraukia, gal jai truputėlį dabar šaltoka yra. Bet šiaip tai jinai labai draugiška yra. Antroji sraigė trupučiuką piktesnė, nes mėgsta pasikandžiat. Lietuvoje afrikinės sraigės dirbtinai auginti pradėtos prieš 14 metų. Sako, pasaulyje šių moliuskų paklausa milžiniška. O štai Majamyje su afrikinėmis sraigėmis jau kovojama kaip su viena destruktyviausių invazinių moliuskų rūšių. Daugiau nei 1000 sraigių sugaunama kiekvieną savaitę. Afrikos sraigės atakuoja bent 500 augalų rūšių. Kitaip sakant, sunaikina beveik visus augalus, kurie pasitaiko jų kelyje, teigia Floridos agrokultūros departamento specialistai. Na, o Indrė ir Erikas Tamašauskai savo augintinės atrodo sugebėjo prisijaukinti. Priprato prie rankų ir... Nes mes įsitraukėme pastovi vis... Pabendraujame. Leidžiam pavaikščioti, paglostom. O prasidėjo tai mūsų šitas susidomėjimas toms sraigėm, kadangi mes apskritai esam tokie gurmanai ir mėgstam sraigės. Patys gaminam, bet žinoma, tai neliečia šitų sraigių ir mes jų nevalgom, draugų nevalgo niekas. Draugai dar tebe turi irgi didelę sraigę, kuri padėjo daug kiaušinių ir išsirito daug sraigių. Sako, gal norite? Ir išliko iš nemažo kiekio. Dvi sraigės išgyveno, nes jos yra kanibalės ir viena kita augdamos sunaikina, jeigu yra per maža erdvė. O erdvė buvo mažoka, tai štai liko dvi. Bet dabar jau sėkmingai jos pačios deda kiaušinius ir ritasi sraigiukai. Šios sraigės labai mėgsta agurkus. Viena agurkus ir salotas dar. Ir salotas, ir agurkus. Vynuogių nevalgo, moliūgų nevalgo, cukinių nevalgo. Taip, nieko. Nors mums, kai padovanojo tas sraigės, tai pasakojo, kad jos mėgsta ir bananus, ir cukinijas, ypač cukinijas. Geriausias pašaras tokioms augintinėms yra šviežios salotos ir agurkai. Bet galima duoti paskanauti obuolių, bananų bei kopūstų. Joms reikia kalcio, kuris gali būti patiekiamas sepijų kaulo forma. Matomai vis tik tai tie charakteriai sraigių irgi yra skirtingi, kaip aš ir sakiau. Šita mėgsta kandžiuoti, šita visiškai nesikandžioja. Iš tikrųjų, didžiosios Afrikos sraigės dantų neturi. Širkščiu, aštriais kauburėliais padengtų liežuviu, vadinamų radula, tokios sraigės tiesiog gremžia maistą, bet nekanda ir nekramto. Taip gremždamos jos ragauja daugelį paviršių, su kuriais susiduria, tyrinėdamos, kas yra valgoma. Žmonės šią savybę pastebėjo jau seniai ir sugalvojo ją išnaudoti odos šveitimo procedūrai. Antikos laikais, man atrodo, netgi naudojo būtent šitą procedūrą veidui. Dabar Japonai labai iškėlė į aukštumą šitą procedūrą. Atgaivinkime, kas buvo sena. Tai jau labai seniai tos procedūros vyksta, tik tai vyksta gal truputį su mažesnėms sraigėmis. Nu šitą kai užsidedi, tai skaityk... Tai šitą pusę veido. Pusę veido, tai dvi užsidedi laikais ir masažas kartu. Ir iš tikrųjų daro tokį kaip ir masažą.
Jos tiesiog taip jauti, kaip jos per veidą juda, uždeda ten naudingąją kažkokią tai plevelę su vitaminais kažkokiais tai kaukę. Ir kaip skaičiau, net atjaunina odą, ten gydo alergijas, išberimus. Natūralus produktas, natūrali. Nauja banga. Taip, nauja banga. Kaip suprantu, pabandėt. Taip, bandėm. Vieną kartą užsidėjom ir to ir pabandėm.